Šiandien naujienų laidoje Infostudija žiūrėkite. Visuomeniai pristatyti paminklo tautos laisvė autoriai. Kolegijoje vyko mecenatams skirtas renginys. Šiaulių afidėja atnaujina įrangą pacientų labui. Labas vakaras, eteryje naujienų laida Infostudija. Kviečiu žiūrėti. Po 5 metus trukusio proceso galiausiai įvardinti paminklo tautos laisvė projekto autoriai. 3 konkurso metu daugiausiai komisijos simpatijų sulaukė projektas Laisvės siekis, kurio sumanytojai žinomi architektai ir skulptorius. Ne vienerius metus skverelyje prie savivaldybės buvo laukiamo paminklo tautos laisvėje. Visgi metai bėgo, o įvykę 2 konkursai norimų rezultatų taip ir nedavė. Ir štai galiausiai po 5 metus trukusio proceso 3 konkurso metu galiausiai paaiškėjo projekto autoriai. Jie jungtinė Lietuvos ir Suomijos uždarą akcinę bendrovę architektūros liniją atstovaujantys architektai Gintaras Čaikauskas ir Monika Stražinskaitė, bei skulptorius Tadas Gutauskas. Mūsų pagrindinė mintis buvo atliepti į tą miesto ir kartu projekto autoriaus Vytenio Rudoko sumanymą pastatyti aikštėje vertikalų akcentą 25 metrų aukščio, kuris simbolizuotų Lietuvos laisvės siekį. Mūsų koncepcija yra paremta daugiau tokių giluminių mąstymų, giluminiam prasmėm, giluminių prasmių paiešką, neinant į deklaratyvų ar kažkokį iliustratyvų temos vaizdavimą. Anot autorių, jų vaizduotėje iškilo vaizdinys, kad lietuvių tautos siekis yra amžinas, kuris atina iš istorijos gelmių. Dėl šios priežasties ir pamatai, iš kurių išauga stelos konstruktyvinis pagrindas, yra tarsi stuburas, ant kurio uždedama istorijos realybė. Tai ta istorijos realybė, kaip antras sluoksnis, jinai atspindi, sakykime, nuo tam tikras peripetijas. Ir, kaip mes žinom, reiškia, Lietuvos laisvė buvo nutraukta carizmo, caro, reiškia, okupacijos. Rusų caras okupavo Lietuvą ir tai truko iki to laikotarpio, kai 1918 metais vasario 16 buvo atkurta Lietuvos nepriklausomybė. Ir tai simbolizuoja tos, reiškia, antrojo sluoksnio, tas pertrūkis, reiškia, mūsų stela, jinai tiesiog okupacija pažymėdama, jinai nutrūksta. Lietuvos nepriklausomybė tarpukariu truko 22 metus, o tada mūsų šalis ir vėl buvo okupuota. Tai atspindi antrasis pertrūkis. Nuo 1990 metais, atkūrus Lietuvos nepriklausomybė, tikima, kad laisvė yra amžina ir truks iki begalybės. Tai simbolizuoja stelos maigalys, kuris tarsi sminga į dangų. Ten dar yra užrašas, reiškia, pačioje apie laisvę, skirtas laisvė, kuris buvo dedikuotas konkurse, nu, kaip jau užduotis. Tai mes įsivaizduojam, kad jis turėtų būti patalpintas žiūrovo širdies lygyje. Tai toksai, nu, vėlgi paslėpta prasmė. Dar viena paslėpta prasmė yra tokia, kad tarpukario laisvės to bloko dydis yra 22 decimetrai, kurie simbolizuoja 22 nepriklausomybės metus. Paminklo struktūrą sudaro 2 tarpusavyje derinamos medžiagos – betonas ir nerudijantis plienas. Taip pat bus įdiegtos modernios apšvietimo sistemos, kurios net ir tamsių paros metu išryškins tiek pačią stelą, tiek ir istorinius trukius. Šiaulių valstybinėje kolegijoje vyko padėkos popietė, kurios metu mecenatams buvo tariamas ačiū už bendradarbiavimą, pagalbą studentams ir jų profesinio augimo skatinimą. Šiaulių valstybinės kolegijos bendruomenė rinkosi į popietę, kuri buvo skirta padėkoms už puoselėjamą mecenavimo kultūrą ir studentų profesinį augimą. Renginyje buvo kalbama apie nuveiktas veiklas, inžinerinius darbus ir dalyjamasi gerąją patirtimi. Kolegija labai džiaugiasi, kad daug mecenatų, verslo lyderių, įmonių, organizacijų, savivaldybių remia, palaiko studentus ir visą akademinę bendruomenę. Kolegijai tai nėra
vien tik finansinė išraiška tų stipendijų, tai yra dėmesys ir rūpestis tais, kurie dabar yra studijų ir tobulėjimo kelyje. Mes labai džiaugiamės, kad šiais metais stipendijų, vardinių stipendijų fondas sudaro daugiau kaip 20 įmonių, įstaigų ir organizacijų ir daugiau kaip 40 studentų jau yra gavę vardines mecenatų įsteigtas stipendijas, premijas ir paskatinimą. Tikimės, kad tą fondą kartu su mecenatais pildysime ir toliau ir tai sudarys didesnes galimybės studentams jų studijose ir praktikoje kolegijoje. Verslo atstovai, kurie prisideda prie finansinio būsimųjų specialistų skatinimo, neslepia, kad bendrystė duoda pliusų ir įmonėms. Verslas sprendžia šiandieną vieną iš didžiausių problemų rinkoje, tai yra kokybiškos darbo jėgos trūkumo klausimą ir darbo jėgos, kuri atitinka šiandienos laikmetį. Ir bendraudamas ir bendarbiaudamas su mokslo įstaigomis, verslas turi galimybę prisidėti prie konkrečios ir šiandien dienai regionai reikalingos kompetencijos ugdymų. Ir tokiu būdu užsitikrinti, kad šita kompetencija, kurią, sakykime, išugdo, jinai niekur nedings iš regiono, o tiesiog atsidurs kažkurio tai verslo akiratyje ir toliau kaip darbuotojas, kaip potencialas. Tai prieš pusantrų metų kartu su Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmais atlikome kompetencijų tyrimą ir pastebėjome, kad tam tikrų specialybių kompetencijų labai trūksta. Ir dėl šitos priežasties gimė tokia iniciatyva, kad kartu bendrauti su mokslo įstaigomis ir stengtis pakeisti šitą situaciją ir pabandyti priartinti mokslo įstaigas prie realios paklausos, kuri yra verslo sektoriuje. Iš tikrųjų, tai yra vienas dalykas, ir aišku, sklaida informacijos apie save ir apie savo sektorių ir pasidalinimas patirtim, kodėl to reikia ir kodėl tai yra naudinga, todėl kad paskui tie dabartiniai studentai, ar esami studentai, gali būti mūsų darbuotojai, kurie ateis padėti mums plėstis, augti ir tobulėti. Gal labiau su to ir susiję, yra, kad mes galvojame apie ateitį 10-15 metų į priekį, gal ir 5 metus, ir dalį darbuotojų iš tikrųjų kaip studentai paskui ir turime, nes jie atlieka pas mumis praktiką, rašo baigimuosius darbus, daro tyrimus, mums naudingomis temomis, tuo pačiu kažkokią problemą kartu išsprendžiam ir prisidedam prie kolegijos iš socialinės pusės. Ir aišku, dar jums ekspertas, bet kokiu atveju mes norim ir miestui parodyti, kad mes ne tik galvojam, kaip dirbti, uždirbti ir taip toliau, bet ir kaip pasidalinti su bendruomeniu, kuriuo esam. Mes esam, nesam atskiras privatus verslas, mes esam bendruomenės nariai ir dalis, todėl norim prisidėti. Mano manimo, iš tikrųjų, tas dėmesys iš mecenato tikrai suteikia motivaciją siekti aukštesnių rezultatų ir pati jau nekartą sugavusi paskatinimą būtent iš įmonės atstovų, tai mane pačią tai skatina labai domėtis daugiau, ieškoti kažkokių sprendimo būdų, kaip įveikti, tarkim, iškilusias problemas ir iš tikrųjų labai paskatina jungtis prie tokių didesnių projektų, kurie iš pradžio tikrai gazdina, nes pradėjus projektą net neįsivaizduoju, nuo ko galima būtų pradėti. Bet su pagalba, su paskatinimais tikrai galiu teikti, kad labai smagu yra įsilieti į tokią veiklą ir tikrai labai daug išmokau ir tikrai labai džiaugiuosi, kad yra suteikiamas toks dėmesys. Džiugu, kad Šiaulių valstybinė kolegija bendradarbiaudama su verslo atstovais suteikia galimybę studentams augti, įgyvendinti savo idėjas ir gerinti profesinį pasirengimą. Šiaulių Afidėja ir toliau stengiasi pacientams suteikti geriausias medicinines paslaugas bei gerinti paslaugų kokybę. Klinikos bendruomeniai buvo pristatytas 3 Teslų magnetinio rezonanso tomografas, kuris yra vienas iš pažangiausių tyrimo metodų šiuolaikinėje medicinoje. Šiaulių Afidėja klinikos bendruomenė rinkosi į naujos įrangos pristatymą bei aptarti per metus nuveiktus darbus, o šie metai buvo kupini pokyčių pacientų labui. Afidėja metai buvo labai intensyvus, pilni pokyčių ir investicijų. Kaip žinia, mes naujinom savo įrangą, investavome į pacientams prieinamą ir savalaikę diagnostiką, atidarėme naujus centrus, naujus kabinetus, už manęs yra 3 Teslų magnetinis rezonansas, kuris vainikuoja šių metų investiciją, kuri yra skirta mūsų brangiausiams pacientams. Pagrindinis pokytis tai yra mūsų politika, yra grįsta patient-centric modeliu. Kitaip tariant, mes stengiamės, kad mūsų pacientai jaustųsi mūsų įstaigose labai patogiai, jiems būtų suteiktos visos savalaikės sveikatos priežiūros paslaugos ir kad
jie būtų išklausyti ir pagydyti. Šiuo metu darbuojamės 23 centruose, dirba pas mus per 900 profesionalų ir mes neplanuojame dar sustoti. Magnetinio rezonanso tomografija – vienas iš naujausių, pažangiausių ir saugiausių tyrimo metodų šiuolaikinėje medicinoje, o trijų teslų tomografas tik pagerins sveikatos paslaugų kokybę. Afidėja Lietuva nuolat atnaujina įvairiausią radiologinės diagnostikos įrangą. Šiuo metu pristatome naujausią 3 teslų galios magnetinį rezonanso aparatą, kuris yra vienas iš moderniausių ne tik Afidėja įmonės viduje, bet ir Lietuvoje. Turi dirbtinio intelekto funkcijas, kas padeda žymiai greičiau ir kokybiškiau atlikti magnetinio rezonanso tyrimus. Ši įranga turi tam tikras galimybes suteikti tam tikras vaizdo vizualizacijos formas, kaip imituojant kompiuterinės tomografijos vaizdus ir išvengiant apšvitos. Tai yra labai svarbu tiek pacientui, tiek gydytojų specialistui, ypač ortopedams, traumatologams, kurie galėtų šias galimybes panaudoti būtent pacientų diagnostikai ir gydymui. Galime pasidžiaugti, kad Afidėja Lietuva Šiaulių diagnostikos centras yra vienintelis diagnostinio vaizdinimo centras Baltijos šalyse, turintis 5 žvaigždučių EuroSafe Imaging įvertinimą iš Europos radiologų draugijos už ypatingą dėmesį pacientų saugai. Prasidėjus žiemai ir nedaug likus iki didžiųjų metų švenčių, Šiauliai spinduliuoja kalėdinę nuotaiką ir ruošiasi šventėms. Ar Šiaulių gyventojai jau pradėjo ruoštis kalėdoms ir koks jų šiųmetinis dovanų biudžetas, apie tai plačiau reportaže. Prasidėjus žiemai ir šventiniai nuotaikai, Šiaulių miestas žiba nuo kalėdinių papuošimų, o prekybos centruose jau galima rasti įvairių dovanų pasiūlymų. Dauguma žmonių nekantraudami pradeda ruoštis kalėdoms mėnesio pradžioje, bet yra ir žmonių, kurie ruoštis pradeda likus vos savaitę iki kalėdų. Šiaulių miesto gyventojų pasiteiravome, ar jie jau pradėjo ruoštis kalėdoms, pirkti dovanas ar puošti eglutę. Namuose jau eglutę pasipuošėm, kažkaip šiemet truputį anksčiau dėl vaikų tikriausiai, o dėl dovanėlių tai sunkiai. Ar jau ruošitės kalėdoms? Nu, pagal galimybės. Dar ne. Pradėjom ruošitės po truputį. Puošite eglutę ir perkate dovanas? Papuošta. Iš miško eglutė nukirsta, nupirkta ir papuošta. Nu, dar ne. Eglutę puošiu vėliau, gal prieš savaitę, prieš kalėdas. Nesiruošiu dar. O praėjo tie laikai, kai pas mane visi rinkdavosi. Dabar aš einu pas vaikus, tai ruošdavausi, aišku, tada ir tos šližikus patikėpdavau. Dabar nuinu kūčias pas dukrą. Dovanos tai neatsiejama kalėdų dalis, bet kylančios priekių kainos priverčia geriau apgalvoti savo biudžetą. Kiek planuoja išleisti dovanoms Šiaulių miesto gyventojai? Galbūt jiems šie metai bus taupus atsižvelgiant į šiųmetinę ekonominę situaciją. Nu, reikėtų pasitaupyti, bet į metus kartą nesigailiu. Išleisiu kažkiek kokį 100, gal 150. Išleisiu, nes pronukų turiu. Tai, o be to, jie visko turi, net nežinau, ką pirkti. Nu, kokį 100 dovanėliam. Kiek planuojate šiais metais išleisti dovanoms? Nu, 500. Ką pirksite? Nu, tiesiog papuošalus kažkas. Žieda, kvepalas maždaug. Labai minimaliai, žinokit, jau kiek įmanoma. Kažkaip tarp draugų esam labai visi susitarę, kad dovanas perkam tik vaikam. Tai suaugę kažkaip labiau tą tokį dėmesį vienas kitam planuojam dovanot, tai labai minimaliai. Manau, kad aukojimas pats geriausias dalykas šiais metais. Taigi kalėdoms visi ruošiasi skirtingų laiku. Vieni žada ir daugiau išleisti kalėdinėms dovanoms, kiti šiais metais bus taupesni. Nesvarbu, kiek išleisime pinigų dovanoms. Jų geriausia dovana yra dėmesys, laikas praleistas kartu ir šiluma. Visose 11 Šiaulių rajono seniūnijų gyvenvietės ir miesteliuose įžiebiamos kalėdinės eglutės. Į meškuičius skubėjęs kalėdų senelis užstrigo pūgoje, bet viskas baigėsi laimingai.
Šaltą žiemos vakarą Meškuičių seniūnijoje įvyko tokia paslaptinga istorija. Į kalėdinės eglutės įžiebimo šventę skubėjusi kalėdų senelė užklupo pūga ir jo elfai nebesugebėjo patraukti rogių su pilnu maišu kalėdinių dovanų, bet jam į pagalbą atskubėjo Meškuičių keturratininkai. Jie su savo plieniniais žirgais paėmė prie Meškuičių įklimpusi kalėdų senelį ir apsukę ratą aplink Meškuičius atvežė jį į centrinę aikštę, kur čia jo laukė didelis būrys mažųjų meškuitiškių ir jų tėvelių. Žinot, kas atsitiko seneliui? Senelis keliavo su Elnys Rudolfu ir Rudolfas rodė kelią iki Meškuičių. Žinot, kas buvo? Tai žinokit, senelio rogės užklimpa prie Meškuičių ženklo. Po nykštukų mankštos kalėdų senelis pasiūlė įžiebti gražiais žaisliukais ir girliandomis išpuoštą Meškuičių kalėdinę eglutę. Ai, kokia graži eglutė, taip! Bet vis tiek esi laimės vaikas, kalėdų senelį. Tavo elniai užstriga. Tai dabar, kalėdų senelį, žinok, tu atvažiavai į tą kraštą, kuriame patys geriausi ūkininkai Daivutė ir Lina Šateikos augina morkus. Čia tavo elniam morkai, kur pastriga ties Meškuičių ženklų. Dovanoja, kad jeigu mūsų kalėdų senelį išgelbėjo elfų, vietą užėmė šaunieji nykštukai, tai kad bent pamaitinkit mūsų Šateikų morkom savo šauniuosius elfus. Meškuičių eglutę įžiebėm šiemet jau tikrą. Mes taip ir žadėjom, ją auginom. 2 metai ji buvo stilizuota prie vėliavos koto, o šiemet jau mes užsiauginom savo tikrąją gražiąją kuklėje eglutę. Tad sveikinu visus su gražia kalėdų šventės pradžia. Būkit pasveikinti sveikatos. Svarbiausia visiems sveikatos. Vaikai, tik jūs gerų norų turėkit. Jeigu bus geriau norai, tai tikrai visko ir gausit. Nu, nenurėkit mašinų didžiųjų tokių kaip tėti su mama katur. Norėkit mažesnių. Gerai? Ne. Ačiū labai, kad jūs susirinkot, nepabijojat šalčio. Pasidžiaugiam visi, įsižiebėm eglutę. Ir noriu dar pasakyti, kad mūsų elfai, nykštukai, kalėdų senelio padėjėjai, jie atvažiavo ne vien kalėdų senelio atvežė, bet ir patys turi stebuklingą maišą ir norėtų tą maišą pradaryti. Ir vaikučiai, jeigu norit pažiūrėti, kas tame maiše, galit atbėgti pas nykštukus. Po eglutės įžiebimo kultūros namuose vyko Meškuičių bendruomenės šventinis vakaras, kuriame pagerbti aktyviausi, veikliausi bendruomenės nariai. Padėkos įteiktos seniūnaitėms Daivai Šateikieniai, Irenai Levickieniai, Daivai Plakieniai, Geniai Gegelevičieniai, o taip pat Meškuičių bendruomenės pirmininkiai Renatai Domarkieniai ir Naisių bendruomenės pirmininkiai Ritai Žukauskieniai. Buvo padėkota visam dideliam būriui seniūnijos pagalbininkų. Mes esam laimingi, kad mūsų Meškuičių kultūros centro darbuotojai suorganizavo nuostabiai kartu su Meškuičių bendruomenė eglutės įžiebimo šventė. Ji šiemet visai kitokia, nes kalėdų senelis užstrigo pusny, elfai nebeprabrido, tad mūsų 6 ar 7 keturračiai išvažiavo, išgelbėjo kalėdų senelį ir atvežė čia į Meškuičius mūsų vaikam, nes Grinčas gal ir pavogė kalėdas kažkur kitur, bet tik ne mūsų Meškuičiuose. O kad esam stipri bendruomenė, kad turim tokius palaikančius gyventojus, tie, kurie visada paremė bendruomenės iniciatyvas, vat, kaip ir ta pati stilizuota eglučių puošimo. Ne visada reikia didelių pinigų prisidėjimui, ne visada reikia labai didelių iniciatyvų prisidėjimui, bet kartais su mažu lašu, su mažu gražiu noru mes visi kartu kuriam gražius Meškuičius, puošnius Meškuičius ir visos šventės mūsų yra daromos visų bendruomenės narių iniciatyvom, pajėgom, pagalbom, ir nes vienas laukia ne karys. Be kiekvieno prisidėjimo nebūtų to, ką mes turim. Šventinėme vakare koncertavo iliuzionistas Mario Tarasini ir linksmintis kvietė grupę Lotus. Netrukus orai. Ačiū, kad žiūrėjote. Gero likusio vakaro. Artimiausia naktį bus giedra visoje Šiaulių apskrityje. Tik Kelmėje bus apsiniaukę. Kritulių nesulauksime.
Termometro stolpeliai rodys 10-13 laipsnių šalčio. Visoje apskrityje pūs pietvakarių vėjas 8-11 m per sekundę greičiu. Penktadienio rytas išauš giedras. Dienos metu Šiauliuose, Kuršėnuose, Joniškyje, Naujoje Akmenėje ir Pakruojyje švies saulė. Kitur saulės sulauksime pro debesis. Sniego nesulauksime, tačiau bus šalta. Termometro stolpeliai sieks iki 11 laipsnių šalčio. Pūs pietų vėjas 4-8 m per sekundę greičiu.